užtikrinta pergalė, kelialapis į kitą Karaliaus Mindaugo taurės etapą, jūsų mintis? Mintis tokios, kad nors mes ir laimėjome, norėčiau pagirti priešininką, kurie tikrai kovojo abi rungtynės iki galo. Ir nepasakyčiau, kad labai didelis skirtumas buvo tarp jų ir mūsų. Aišku, mes šiandien turėjom didesnę rotaciją žaidėjų ir galėjom palaikyti tempą ir agresyvesnį žaidėją. Jeigu vienas nežaidžia, tai kitas žaidžia. Ir antrą kėlinį suaktyvinus gynybą, mums atsirado daugiau galimybių atakuoti, kurios atakas mes realizavome. Ir aš manau, kad dar to pačiu norėčiau pagirti mūsų jaunus žaidėjus, kurie išėjo šiandien, žaidė, taip pat kovojo tiek, kiek jiems leido jėgos. Ne viską įmetė, bet vis tiek padarė ir taškų. Ir džiaugiuosi naujų žaidėjų, kuris ateina, kuris gali žaisti ir kuris turėdamas, sirgdamas peršalės, jis vis tiek išėjo žaisti, sakydamas, kad žaisti ir kovos dėl komandos. Džiugu, sveikinu komandą ir sirgalius ir norėčiau, kad tos pergalės ateitų ir suprastume, kad sunkiai dirbant ir turint galimybę laimėti, reikia laimėti ir džiaugtis pergalį į gyvenimą. Tokios rungtynės, na, atrodo, kad komandos ta visa, tokia, na, kaip pavadinti, suirutė Alytuje neišmušė iš vėžių ir kad savaitgalį nežaidė. Buvo sunku mums įeiti, sakysim, tai tris dienas nesitiniravom. Atvažiavom vakar vieną treniruotę turėjom. Mes praktiškai žaidėme lygiom sąlygom negu mūsų priešininkas. Ir šiandien atvažiavom tiesiai į varžybas. Taip kad, žinot, kada praleidė 2-3 dienas ir neturi to žaidybinio ritmo, ir mes įsibalansavom truputį. Už tai mes galbūt į pirmą ir antrą kėlinį taip buksavome. Mačiau prieš rungtynes Geibas Devau jau kaip ir apšilinėjo beveik su komanda. Kada jo sugrįžimas numatomas? Manau, dar mėnesis tikrai. Jis jau pradėjo judėti, aišku, negali dar atsispirti ir negali bėgti stipriai, bet baseinė jau laksto ir aišku, visa komanda labai laukia, kad jis sugrįžtų greičiau. Na tai, treneri, kokios mintis po šios dienos rungtynių? Kaip ir savo minėjau, tikrai esame patenkinti, kad dalyvavom Mindaugas taurėje, tikrai daug patirties įgavom. Aš manau, žaidybinės tikrai mums į naudą ir su tokio lygio komanda, kuri už tave visą galvą yra stipresnė, tikrai smagu jų pažaisti. Kas šiandien galbūt pavyko, kas nepavyko, na, kokie dalykai galbūt yra pozityvūs? Galbūt prie tokio rezultatą, aišku, antrojų pusėje mes pavargo, nebespėjom paskui jūs, bet gynyba, kaip ir buvom sutarę, tikrai labai daug apsigynėm jų būtent tų pačių pagrindinių tų atakų, bet aišku, antroji pusė, ką pirmoji pusė, tritaškiais gelbėjomės, antroji pusė jau jų pavargę nebepataikėm ir kas pasiekoja rezultatas atspindi. Gan ryškiai laimėjote kovą dėl atšokų su kamuoliu, kas tai lėmė? Aš manau, vis tiek Alytus, bet kokie atveju jie žino, kokio mes lygio komanda, aš manau, tikrai jie čia nežaidė pilną jėgą, kažkiek tiek atsipalaidavo, aišku, mes stengiamės prie šios, kuo geriau pasirodyti, dėl to taip toks rezultatas buvo.